Matai, atrodo, akivaizdu, kad populiarūs dalykai yra geriausi. Serialus žiūriu tos pačius kaip ir mano draugės. Nesusitikusios turime apie ką paplepėti. Renkuosi tik garsiausių firmų drabužius, nes jeigu juos nešioja visi, vadinasi, jie yra geriausi. Beje, maistą namie gaminu tik pagal patikrintus receptus. Jei pavyko kitiems, tai vadinasi, pavyks ir man. Todėl, kai skubiai reikia pinigų, kreipiuosi ten, kur kreipiasi daugiausiai lietuvių. SMS Kredit LT. Populiariausia, todėl geriausia. Dabar kreditai per pus pigiau. Labas vakaras, Lietuva! Labas vakaras, TV3 televizijos žiūrovai! Wow! Va taip, mes poilsiaujame. Tai Nida, tai dabar vėl Pamario kraštas. Šilutė, sveiki atvykę į turnyrą 3 už Lietuvą! Sveiki atvykę į Pamario kraštą! Kadaise Šilo karčiama vadinto miesto istorija prasidėjo prieš 500 metų. Šiandien didinga praeitį mena įspūdinga miesto architektūra. Šilutės kraštas garsėja savo tiltais. Čia jų yra beveik 200. Klimatas čia jūrinis, lyja dažnai, tad Šilutė tituluota potvinių karalienė. Netoliese ir Rusnė žvejų ir paukščių rojus. Per Ventės ragą praskrenda kone 300 tūkstančių paukščių. Čia sparnus į didįjį sportą skleidė garsus šilutiškiai. Boksininkas Evaldas Petrauskas, dviratininkas Raimundas Rumšas ir krepšininkas Mindaugas Timinskas. Gerbėmėjai, o šiandieną Šilutėje kiečiausi buvo komanda iš beveik Šilutės Impulsas. Kiečiausia Šilutės komanda Impulsas. Vytautas Navalinskas, ūgis 1,83 m, svoris 95 kg, amžius 28 metai, statybininkas. Kovoja prieš Vaidą Jurgilą, dukart LKL čempioną ir tituluotą oro karalių. Mano darbas susijęs yra su statybom, su statybinių medžiagų pardavimu. Aplamai statybininkas, tikras statybininkas. Aš norėčiau pasakyti legendom visų pirma ačiū už tai, kad jie garsino mūsų Lietuvą. Ačiū jiem už labai daug pergalių, didelių pergalių. Man didelė garbė su jais žaisti ir aš stengsiuos kovoti, nugalėti. Nu, kaip sako, krepšinis laimės. Edvardas Svarkotas, ūgis 2 metrai, svoris 102 kg, amžius 24 metai, vinių gamybos operatorius. Kovoja prieš Eurelijų Žukauską, daugkartinį Lietuvos čempioną, LKF taurės, Eurolygos, NBL, BBL, FIBA Eurolygos ir Europos čempioną, Atlantos ir Sidnėjaus olimpinių žaidinių bronzos medalio laimėtoja. Aš esu Edvardas, esu tiek ir Žemaitį, iš Plungs, darbo operatorių, virinam. Vienis, nežinau, su aparatu mes suvirinam, vienis ir paskui parduodam Lietuvoje užsienį. Nu, apie minis mes ko, nežinom, vis matmenis, išmatavimas, kas įsoks, rėktis, lygis. Nu, virin, aiškiai, reikia atsakinga virinti, sunks darbus, bet uždirbti. Legens priklausė, man atrodo, su PG, nes didžiausi ir geriausi vienis. Gediminas Jakštas, ūgis 1,95 m, svoris 110 kg, amžius 24 metai, vadybininkas. Kovoja prieš krepšinio mecenatą ir tritaškių specialistą Antaną Guogą. Aš dirbu su tėvuku verslą bendrą tokį, kaip turėm, užsiemu garsą aparatūrą automobiliams. Ne, nesupirkinėjau oktų magelių, viskas į naują daiktą. Stengiamės su tas oktas neprasidėti. Esam Žemaitė, tai parodysim, ko Žemaitė sugeb ir stengsimės įrodyti, kai esam keiti vyrą. Eurelijau, nors jis yra aukštas žmogus, prieš tokį dėdelį dar nesužaidys, bet manau parodys, kad ir mažesnis žmogus gal pukrepšį tavim padaryti. Modestas Jurkaitis, ūgis 1,85 m, svoris 75 kg, amžius 18 metų, moksleivis. Aš esu Modestas Green Žemaitis. Aš mokaus, kartais krepšinį pasportuoju su vyrais. Šiaip, leidžiu laisvalaikį linksmai, kartais su merginom. Pirmoji vieta yra krepšinis, paskui merginos, paskui. Aš lankau Plungės technologijų verslo mokyklą.
pusė apdailininkas. Aš tikiuosi siekti statybos, bet norėčiau daugiau pasiekti ir krepšinėje. Aš krepšinėje norėčiau būti antras Jasikevičius ir vesti Oksaną Pikul. Aš nebijau Žukovskio, atmesi trajakai. Komanda Impulsas meta iššūkį Lietuvos krepšinio legendoms. O kas pradės, noriu pakviesti Šilutės rajono merė, ponia Daiva Žebelienė. Kviečiame merė. Metam monetą ir žiūrim. Va, jūsų kamuolys pirmasis. Vienas, du. 7 minutės. Nestabdomo laiko. Rungtynėms teisėjauja Paulius Kiesas, nacionalinės krepšinio lygos teisėjas, ir Rytis Boguževičius, nacionalinės kategorijos teisėjas. Vaidas Jurgilas, iš pokrepšio nėra. Pusiau kablių medį Vaidas Jurgilas, bet jau spėjau įsitikinti, kad šiandien čia Šilutės atstovai tikrai nėra pasiruošę sudėti ginklų. Numeris 4. Pirmieji taškai 1-0. Legendos atsiliek Vaidas Jurgilas. 2-1. Visiems galime pasakyti, jau per tiek miestų pervažiavę. Pasižiūrėjai, kaip žaidžiamas krepšinis. Tritaškiai yra labai svarbus šiuo atveju aspektas, nes treitą tritaškių įmetį ir sėkmė tave lydi. Taip jau buvo Nidoje. Kol kas 3 miestai. Kaišėdorius, Panevėžys ir Nida įveikė legendas. Kaip už Šilutė, Aurelijus Žukauskas. Yra! Taip, taškai yra skaičiuojami. Rezultatas 3-1. Legendos kol kas pirmauja. Antanas Guoga yra pažadėjęs tritaškių lietų. Kol kas per daug tritaškių jam neleidžiu mėgti, ir štai pirmas bandymas. Bet jis sakė, aš turiu 8 šansus, tai viskas yra gerai. 5 minutės 45 sekundės, lieka iki rungtynių pabaigos. Gerbėmiai žiūrovai, žinau, kaip greit prabėga tos 7 minutės. Ir ypač kai krepšinis gražus, ir ypač kai Vaidas Jurgilas atima kamuolį. Aš jau Aurelijo Žukausko įdėti iš viršaus. Bet kitą kartą. 4-1, kol kas toks rezultatas. Taip, Šilutės atstovai. Švelnina situacija, 4-2. Toks yra dabar rezultatas. Antanas Boga, dar vienas bandymas, deja nėra. Liko dar 6, bet bijau, kad gali pritrūkti laiko. Puikus perdavimas. Yra. 4-3. Pradžia buvo padaryta labai gera. Legendos atrodė, galėjau jaustis ramiau, dabar tik vienas taškas, kuris skiria čia, puikiame Pamario krašte, Šilutėje, su puikiais žmonėmis, šilutiškiai, atsiliepkite, mes susitarim, kad jie plos, taip, 5-4, Impulsas įsiveržė į priekį, Vaidas Jurgilas sako, ne, taip nebus, 6-5, vėl legendos priekyje. Vaidas Jurgilas taip užsivežė, kad nori dar vieną tritaškį smėgti, bet aišku, jam neleisina, nes kamulys nelegendų yra. 6-6, rezultatas lygus. Aurelijus Žukauskas su 2 metrais, beveik 20 centimetrų. Nesugebėjau nieko padaryti prieš tai, bet dabar pelno dar vieną tašką. 7-6. Aš supratau, legendos pasimokė, mergaitės, aš tik dėl to čia. Taip gerai jaučiuos. Kartais pamirštu žiūrėti netgi aikštelę, nes jos čia. 4 minutės iki rungtynių pabaigos. Antanas Guogo, dar vienas tritaškis. Arčiau tikslo, tai buvo trečiasis bandymas, liko dar 5. Bent taip, Vaidas Jurgilas išprotėjo šiandieną dėl tritaškių. Kol kas jo metimai pasiteisina. Taip, šilutiškiai. Labai geras prasiveržimas, geras puikus perdavimas. Deja nėra, Aurelijus Žukauskas tvarkosi po krepšiu be jokių problemų. 3 minutės 35 sekundės sužaistos čia, Šilutėje, turnyre 3 už Lietuvą. Kurio nugalėtojai, kas čia bus, nieko? Kurio nugalėtojai keliauja kartu su krepšinio mecenatu, čia atveju gidu Antanu Guoga į Sloveniją. Aš vadinu tą valstybę Šlovenija, nes Lietuva turėtų ten pasirodyti puikiai. Tuo tikėkime ir linkėkime mūsų vyrams sėkmės. Tiek profesionalams krepšininkams, tie, kurie šiandien čia žaidžia, 3 taškai! 8-7, Impulsas įsiveržė į priekį. Jo, legendoms nėra lengva. Antanas Guoga moka ne tik mesti tritaškį, bet ir prasiveržti. Taip, 1 tašku pirmauja Impulsas. Išduosiu paslaptį. Impulsas žaidė už Šilutę, atvyko iš Plungės. Vaidas Jurgilas! Prieš tai 2 tritaškiai lindo, trečias ne.
Aurelijus Žukauskas beveik sugavo kamuolį ir nusprendė žaisti futbolą. Tai yra jo mėgstamas žaidimas. Mergaitės, mums reikia daugiau vėjo. Ho! Aš irgi esu išmokęs vieną kitą judesį kartu su jumis padaryti. Gerai, žiūrim, kas daros aikštelėje. Puikus, puikus prasiveržimas Verpstam. Vaidas Jurgilas kerta per rankas. Šilutiškio atstovai, kuris stoja prie baudų metimo linijos. Lieka 2 minutės 15 sekundžių. Ah, buvo labai gerai. Antanas Goga gauna pamoką, kad nebūtinai taip galima laisvai mesti, bet čia buvo baudos. Dėl to bus metamos. Jo, du baudos metimai. Čia tritaškis, suprantama, yra du taškai, o iš dviejų taškų metimo zonos, kai metama, yra skaičiamas vienas taškas. Tai yra gatvės krepšinis. 8-8, rezultatas lygus. Antanas Goga išlygina situaciją. Taip netgi su strategija žaidžia šilutiškiai. Bandyti apgauti. Lieka minutė 40. Puiki krepšinio šventė šiandieną čia, Šilutėje. Pamario, gražių merginų. Vandens ir gero krepšinio krašte. Jo, būtų idealiausia, jeigu šiandien čia būtų Mindaugas Timinskas, kuris yra kilęs iš Šilutės. Bet jis jau seniai nebežaidžia krepšinio ir gal karts nuo karto apsilanko savo gimtajame mieste. Puikus prasiveržimas, geras perdavimas. Ir impulsas įsiveržia į priekį 9-8. Vaidui, ojo, čia primena man Mauglį, kai rudieji šunys puolė mešką. A čia mano vaikystės lyga mėgiama. Aurelijus Žukauskas nėra. Ir vis dar vienu tašku priekyje. Šilutiškiai lieka viename alejupas. O tai jau žulų vyručiai. 50 sekundžių iki rungtynių pabaigos. Vienu tašku pirmauja impulsas. Vaidas Jurgilas sako, ne vyrai, ne, taip nebus. Mes jum neleisime šiandieną laimėti. Aurelijus Žukauskas, kaip sako krepšinė, su mėsom. Bandė įkrauti. 30 sekundžių, šilutiškiai. Parodykit savo balsą. Parodykit, už ką sergat. Vienu tašku pirmauja impulsas. 22 sekundės. O tai jau įdomu, kadangi stojama prie baudų metimo linijos. Ne, paskutinė minutė, ne. 15 sekundžių. Tai jau įdomu. Paskutinė, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Viskas! 9-8. Istorija tęsiasi. Legendos nugalėtos. Neįtikėtina. O mes labai stipriai, galingai dėkojame Lietuvos geležinkeliams. Tiems, kurie jau 20 metų yra su Lietuvos krepšiniu. Dėkojame greitųjų paskolų profesionalams smskredit.lt. Pinigai reikiamų metu. Žiūriu į tvarkaraštį. Jurbarke mes būsime jau greitai ir šį ketvirtadienį be 5-8. Stebėkite transliaciją būtent iš ten, iš turnyro. 3 už Lietuvą. Iki pasimatymo Jurbarke. Au! Man normalu, kad populiarūs dalykai yra geriausi. Vairuoju populiariausi automobiliai ir man yra gerai. Kiti va parsivaro paskutinių mašinų iš užsienio ir bagų neranda. Muzikos aš irgi klausau tokios kaip visi. O ką, jos nereikia ilgai ieškoti. Ir bent kartą į metus pavažiuoju į Palangą, nes ten varo visi mano draugeliai. Todėl, kai skubiai reikia pinigų, kreipiuosi ten, kur kreipiasi daugiausiai lietuvių. SMS Kredit LT. Populiariausia, todėl geriausia. Dabar kreditai per pus pigiau.